Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kas nutinka jūsų automobilyje, lieka jūsų automobilyje. Mėgaukite savo automobiliu su Baltija kasko draudimu. Baltija draudimas pritaikytas jūsų gyvenimo būdui. Kombo. Prenumeruok draudimą. Vasarą aktyvuok, žiemą atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. City Combo draudimas. Važinėk nevaržydama savęs. Baltija. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Volfas Engelman. Ištikimas sau. Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Atsirado bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau.
Europos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Labadiena, gerbimi futbolo žiūrovai. Šiandien mes Kaune, nuostabus, puikus rudeniška popietė ir Kaune Lietuvos futbolo federacijos treniruočių centro stadione. Šiandien bus žaidžiamos OptiBet A lygos 31 turos rungtynės tarp Kauno rajono Hegelman ir futbolo akademijos Šiauliai. Jūsų dėmesį turnyro lentelį. Matote, Hegelman kovoja dėl prizinių vietų, dėl vietų, kurios suteiktų kitais metais teisę atstovauti Lietuvą Europos turnyruose. Na, Šiauliai priminsiu, debiutuoja šiais metais aukščiausioje lygoje ir jau užsitikrino turbūt ir simpatijas savo žaidimu ir vietą jau kitų metų aukščiausioje Lietuvos lygoje. Šiauliai šiuo metu yra 7 vietoje, na ir greičiausia toje vietoje ir finišuos Saulės miesto atstovai. Na, bet rungtynės tarp šių klubų, jeigu kalbant apie šį sezoną, yra labai atkaklios ir toks įdomus momentas, pasižymi atkaklė kova ir nerezultatyvumu. Per 3 prieš tai sužaistas rungtynės buvo įmuštas tik vienas įvartis. Tai yra pirmo rato rungtynės, kurios vyko irgi čia Kaune. Hegelmanai laimėjo 1-0 prieš Šiaulius, na, o abi rungtynės Šiauliuose baigėsi be įvarčių tarp šių varžovų. 0-0 ir 0-0. Matėte prieš save šeimininkų startinę sudėtį. Dabar jūsų dėmesiu į Šiaulių startinę sudėtis. Aišku, apie žaidėjus pakalbėsime prasidėjo su rungtynėm, kur kokie pasikeitimai galbūt iš karto. Galiu pasakyti, kad aišku yra labai svarbus pasikeitimas Šiauliuose šioms būtent rungtynėms. Nėra ant atsarginių žaidėjo suolelio vyriausio trenerio Mindaugo Čepo, nėra dėl tokios paprastos priežasties. Praeito turo rungtynėse, priminsiu, tose rungtynėse Šiauliai įveikė Panevėžį ir pateikė, sakyčiau, taip nemažą staigmeną. Mindaugas Čepas už emocijas gavo 2 geltonas korteles, aišku, automatiškai virto į raudoną kortelę ir tiesiog šiose rungtynėse Mindaugas negali vadovauti savo komandai nuo soliuko. Na, treneris yra čia, teko su juo kalbėti. Bet šiandien, na, tai šiek tiek netradicinėme vaidmenyje žiūrės rungtynes ir stebės savo auklytinių žaidimą kaip žiūrovas. Na, komandos jau aikštė ir teisėjo šioms rungtynėms teisėjo brigada iš Šilutės. Aikštės teisės Robertas Šmitas, Vaidas Petkus, pirmasis asistentas, na, šie teisėjai yra iš Šilutės, kiti jau iš kitų miestų, Marius Tubis, antrasis asistentas, Mantas Ličkus šiandien atliks 4 teisėjo pareigas, na, o rungtynių inspektorius Linas Masys, tradicinės
procedūros, burtų metimas. Komandų kapitonai šiandien Šiaulių ekipoje su komandos kapitono raiščiu rungtynės pradeda Rokas Lekėtas, na, o Vilius Armanavičius jau įprastas vaizdas, su kuomet jisai sveikas, gali žaisti, tai dažniausia žaidės ir ryšį Hegelman komandos kapitono raištį. Startinės sudėtis yra tokios. Šiauliai, pradėsime nuo svečių. Vartuose Augustas Baliutavičius, 61 numeris. Antrojo numeriu žais Ernestas Pilypas, trečiasis Vytas Gašpuitis, numeris 9 Oleksijus Šebetūnas, rezultatyviausias Šiaulių ekipos žaidėjas. 11 numeriu aikštėje matysime Deividą Šešplaukį, 13 Danielis Romanovskis, 18 Rimvydas Sadauskas, 19 numeriu žais Simonas Paulius, 29 Deividas Dovidaitis, 31 numeriu aikštėje matysime Gabrielių Micevičių ir numeris 77 Rokas Lekėtas. Kaip minėjau, Rokas šiandien komandos kapitonas. Na, matome Robertą Šmitą prie Hegelmanų atsarginių žaidėjų suolelio. Ten truputį šiokios tokios diskusijos. Ir Ir manau, kad kažkas ten su aprangom gali būti netvarkoj. Nai. Pasufliravo su aprangom kaip tik tvarkoj, bet atrodo, kad dar nėra medikų. Tai teisėjai tiesiog laukia, kol pasirodys greitosios medicinos pagalbos automobilis. Na, o žaidėjai tiesiog daro tokį pakartotiną mini apšilimą. Treneriai Andrius Kerla, vyriausias Hegelmanų ekipos treneris, apie Mindaugo Čiapo situaciją aš jau kalbėjau, tai šiandien ant atsarginių žaidėjų suolelio Šiauliuose, jūsų ekranuose matote, ten Marius Gurskis atlieka vyriausio trenerio pareigas, na ir šiokia tokia pauzė prieš rungtynes, laukiam, kol atvyks medikai, o tuo tarpu apie, na, vis tiek reikia užpildyti šią pauzę, tai turbūt apie Hegelmanų startinę sudėtį. Vartuose Rodrigo Josveki, numeris pirmas, trečiuoju numeriu žais aikštėje Samuelis Odeoibo, numeris 7 Aleksas De Souza, 8 numeris jau mano minėtas komandos kapitonas Vilius Armanavičius, 9 numeriu žais Klaudijus Upstas, 10 Tomsonas Gavis, 12 Lukas Čerkauskas, 14 numeris Jokioši Karašima, numeris 23 Lazaras Saičičius, 66 numeris Vilius Armalas ir 99 Augustinas Klimačius. Tokį 11-ką pasirinko Andrius Skerla. Yra, aišku, ir atsarginių žaidėjų. Juos, apie juos turbūt logiška būtų pašnekėti tuomet, kai jie žengs į aikštę. Na, įdomi dar detalė, kad kalbant apie abiejų komandų vartininkus, tai dabar statinėse sudėtyse nėra nei pas vieną, nei pas kitą komandą vartininkas, kuris būtų daugumoje rungtynių sužaidęs. Ignas Plūkas šiaip dažniausia žengdavo aikštę šį sezoną Hegelman ekipoje ir Lukas Paukštė Šiauliuose. Na, Luko Paukštės situacija, turbūt prisimenam tas rungtynes su berods Telšių Džiugu, kuomet Lukas gavo sunkią traumą ir prireikė medikų pagalbos ir po to buvo išvežtas į ligoninę, na, bet atrodo, kad jau po truputį, na, yra šiandien Lukas ir protokole, yra ir ant atsarginių žaidėjų suolelio, o tai reiškia, kad tiesiog viskas tvarkoj ir Lukas, manau, kad neužilgo, gal jį pamatysime ir startinėje sudėtyje, na, svarbu, jau komandoje, jau treniruotis gali. Aišku, tą žaidimnę formą įgyti irgi gali šiek tiek užtrukti laiko.
Na, o Hegelmann ekipoje, na, sakyčiau, tokie vartininkai, kurių lygis gal ir panašus. Nes Rodrigo Josveikį, žinom, irgi jau ne pirmus metus. Irgi toks patikimas vartininkas, taip kad šitoj vietoj Hegelmann ekipa, na, turi neblogą vartininkų grandį. O Gustas Baliutavičius taip pat, nors sezono pradžioje žaidė daugiau už Šiaulių B ekipą, bet pastaruoju metu irgi demonstruoja visai gražų ir patikimą žaidimą. Na, gal labiau patikimą, sakykime, gražų žaidimas yra vartininko, kalbant apie vartininkos, nėra tokia būtinybė. Yra žiūrovų šiandien, iš tikrųjų, šiandien ryte, kai atsikėliau, žvilgtelėjau pro langą į pilką dangų, jos smarkus lietus, šiek tiek ir suabejojau. Galvojau, kaip čia bus, bet po truputį lietus pirmiausia nustojo, po to išsisklaidė debesys ir dabar Kaune tiesiog nuostabus oras ir manau, kad tokiu oru malonu bus ir žaisti, na ir žiūrėti rungtynės. Beje, vienos rungtynės šiandien OptiBeta lygoje jau sužaistos. Jos buvo žaidžiamos Jonavoje. Ir ten minimaliu rezultatu, nors rungtynės buvo atkaklios, apie tai byloja ir rezultatas 1-0, o jeigu tiksliau 0-1, tai iš to turbūt galima spręsti, kad laimėjo svečiai, taip ir įvyko Telšių Džiugas. Nugalėjo Jonavą, Jonava liko su tais trim taškeliais, o Džiugas priartėjo prie Gargždų bangos. Dabar komanda skiria, kalbant apie Telšių Džiugą ir Gargždų bangą, 3 taškai. Džiugas 9 vietoje, banga 8. Aišku, banga sužaidus vienomis rungtynėmis mažiau. Ir šis turas irgi pažymėtinas tuo, kad šį savaitgalį vyks tik 3 šio turo rungtynės. Dviejus iš jų šiandieną, o rytoj 17:55 vyks įdomios irgi ir svarbios labai rungtynės turnyne prasme Panevėžys Sūduva. O kodėl tik 3 rungtynės, na, tie, kas domisi futbolu, žino tą priežastį. Tiesiog šiandien yra žaidžiamas ir Lietuvos futbolo federacijos taurės finalas, aišku, nežaidžiu, pusfinalis. Tarp Vilniaus Žalgirio ir Kauno Žalgirio rungtynės prasidės, jau prasidėjo Vilniuje, irgi 17:00. Tikiuosi, kad ten medicinos ekipažai atvažiavo laiku į rungtynės. Na ir aišku, tos OptiBeta lygos komandos, kurios turėjo žaisti su šiom komandom, tai Banga turėjo žaisti su Žalgiriu, o Kauno Žalgiris turėjo žaisti su Riteriais. Tos rungtynės yra atidėtos, nukeltos vėlesniam laikui. Na, o čia tokia neplanuota pauzė ir jau galima tvirtai pasakyti, kad apie 10 minučių tai tikrai užsitęs šios rungtynės. Šiauliai dar matau, kad jau ten turbūt fizinio parengimo treneris ar trenerio asistentas pratimukus atlieka. Mūsų operatoriai gaudo ištikimuosius futbolo sirgalius. Čia, manau, bus ir Hegelmano sirgalių. Matėm ten kadre su būgnu vyriškį pasipuošusi klubo atributiką. Yra čia šiandien ir merginų nemažai, ir ne tik atėjusiu pažiūrėti į gražius vyrus, bet yra ir merginų U15 rinktinė Lietuvos. Čia stovyklauja, treniruojasi, ruošiasi turnyrui, kuris vyks kitą savaitę. Na ir jos irgi štai būtent apie tai, ką šnekėjau, tai ir matome. Gražiom striukėm, gražia apranga, puikios nuotaikos, na ir tikisi matyti gražaus futbolo.
Na ir po šios dienos rungtynių Jonava, nors realiai tai buvo aišku ir anksčiau, bet jau dabar turbūt ir teoriškai Jonava jau neturi jokių vilčių pakilti iš turninės lentelės dugno ir jau šiandien galima tvirtai pasakyti, kad 10 vietą Optibeta lygoje šį sezoną užėmė Jonava. Dėl kitų klausimų, dėl kitų vietų klausimų yra dar neatsakytų, turbūt mažiausiai neatsakytų vis tik yra dėl pirmosios vietos, kadangi Vilniaus Žalgiris šiuo metu turi 10 taškų persvarą prieš antroje vietoje esantį Hegelmaną, atitinkamai 63 ir 53 taškai, ir dar Vilniaus Žalgiris sužaidęs 4 rungtynėmis mažiau. Tai galima pamatyti, ir tie skaičiai rodo, kokia yra Žalgirio persvara, na ir žalgiriečiai gal ir nežaidžia, dabar jau pastaruoju metu labai jau taip įspūdingai A lygoje, bet svarbiausia yra taškai, o taškus Žalgiris pelno ir tie Žalgirio kluptelėjimai, kai neiškovojant pergalės, yra labai reti. Ko nepasakysi apie jų persekiotus. Visa grupė komandų kovoja dėl antrų, trečių, ketvirtų, penktų, šeštų vietų. Tai ir Kauno Rano Hegelmanai, ir Vilniaus Riteriai, ir Marijampolės Sūduva, Panevėžys, bei Kauno Žalgiris. Na ir šios komandos atiminė, aišku, taškus ir viena iš kitos. Ir kartais pabarsto taškus rungtyniaudamos prieš apatinėje dalyje esančias komandas, tą pačią Jonavą, nes jinai Jonava sužaidė lygiosiomis su Panevėžiu Džiugą, su tuo, pavyzdžiui, pralaimėjo Džiugui Bangą, Šiaulius, toks su kolegomis net juokavom Futbolas LT podcast'e, kad tinklalaidėje, kad viską daro Žalgirio persekiotojai, kad Žalgiris galėtų ramiai ruoštis Europos konferencijų taurės grupės rungtynėms, kuriuose, kaip žinome, žalgiriečiai, kurias pateko pirmą kartą. Na, jau girdisi kažkokios sirenos tolumoj. Tikiuosi, kad tai neskuba greitoji pagalba į kažkokią tai ekstremalią situaciją. O skuba į futbolo rungtynės. Ir turbūt greitai jau galėsime ir pradėti stebėti futbolą. Na, aš net nebejoju, kad rungtynių protokole atsiras įrašas iš teisėjų, kad rungtynės vėlavo. Tai būna, kad būtent įrašo teisėjai, dėl kokios priežasties vėliau pradedamos rungtynės. Taip, ta geltona mašinėlė su žiburėliais ir buvo tas ekipažas, kurio laukime mes visi. Olegas Šebetūnas, jūsų ekranuose. Minėjau, kad puikiai debiutavo Šiauliuose. Priminsiu, kad Olegas ne nuo pradžių prisijungė prie komandos. Aleksėjus, atsiprašau. Ir nors ir ne nuo pradžių, bet labai greitai tapo Šiaulių atakų lyderiu. Galima sakyti sutapimas, bet vargu. Prisijungus Šebetūnui ir Šiauliai pradėjo žaisti rezultatyviau. Aišku, dalį įvarčių įmušė šis puolėjas realizuodamas baudinius. Bet 8 įvarčiai tai labai solidus rezultatas, 8 įvarčiai per 12 rungtynių. Rungtynės jau prasidėjo pagaliau ir dabar jau galėsime visą dėmesį sutelkti į veiksmus aikštėje. Kaip ir sakiau, nerezultatyvios rungtynės tarpusavio prieš tai 3 vykusios, bet toli gražu tai negarantuoja, kad šiandien irgi matysime kažkokį nuobodų žaidimą ar mažai įvarčių. Romanovskis dešiniame krašte. Danielius Romanovskis šiame sezone irgi vaidino labai svarbų vaidmenį Šiaulių ekipoje.
O kalbant apie individualius tokius pasiekimus, epizodus, tai aišku, reiktų išskirti, kad įmušęs ne vieną tokį gražų įvartį po individualių veiksmų, kas nėra taip dažna mūsų lygoj ir Lietuvos apskritai čempionatuose, o čia Šiauliai pademonstruoja, kad gali paspausti varžovus ir gali išprovokuoti jų klaidą. Tiesa, išvystyti toliau savo sėkmės šiauliškiams nepavyko, kadangi kamuolys buvo prarastas, bet bent jau rungtynių pradžioje tokių aktyvių veiksmų matysime turbūt ne kartą, smūgis šiek tiek blokuoja. Samuelis Odeoibo. Šiauliečio prasiveržimą. Ant Dovidaitės. Perdavė Šebetūnui kamuolį. Ir ten buvo toks kontaktas tarpusavio. Bet viskas baigėsi santykinai gerai. Aikštės šeimininkams. Dabar atakuojau Hegelmanai. Dešiniuoju kraštu. Į baudos aikštelę. Rokas Lekėtas. Išmuša kamuolį. Arbanavičius. Atgal. Ar bus smūgis, krašimą, Čerkauskas į Tomsoną. Antroji. Hegelman atakos banga. Lukas Čerkauskas dabar prie baudos aikštelės perdavimas, kurį nutraukė. Ernestas Pilypas. Ir jau šiauliečiai. Bando reikšti ataką Danielis Romanovskis. Ir čia epizodas irgi. Užsiminiau apie individualius Danieliaus Romanovskio veiksmus. Įmušęs ir gražių įvarčių. Dabar, aišku, truputį gal jau ir buvo pavargęs ir nesureagavo į tą perdavimą, kuris buvo skirtas jam. Nes vis tik tokie individualūs veiksmai, nors ir gražus, tačiau kuomet trauki per pusę aikštės su kamuoliu ir darai apgaulingus judesius ir netaip lengva po to atsigauti. Čia Šiaulių ataka. Dešinę. Permas į baudos aikštelę, o dėl įbo. Lekėtas. Pakilęs truputį aukštyn. Ir kamuolį išmes Šiaulių ekipa. Ernestas Pilypas. Šeptūnas. Perdavimas, po kurio kamuolys palieka aikštę. Ore. Gabrielis Micevičius, 31 numeris, žaidžia irgi tokio krašto žaidėjo pozicijoje. Atakuojančio. O Danielis Romanovskis užima poziciją po polėjų. Dažniausiai. Aišku, matėme epizodą, kuomet ir dešiniame krašte. Čia jau šiek tiek nuo žaidybinės situacijos priklauso, kur žaidėjai atsiduria. Ir tikrai nebūtinai visą laiką ir žais Romanovskis po polėjų toj pozicijoje. Jeigu bus erdvių, bus gerų perdimų, manau, kad galime pamatyti šio žaidėjo reidus iš įvairių aikštės vietų. Tomsonas. Netikslu kol kas tokia nelabai lengva pradžia Hegelmanams, nors dabar gali išnaudoti varžovų klaidą. Saičičius perdimas į baudos aikštelę ir nemažai. Ten buvo žaidėjų tirštuma ir buvo ką veikti Šiaulių gynėjams. Čia Šebetūnas. Prie baudos aikštelės. Prie jo Armalas. Micevičius. Smūgis į vartų plotą, tačiau toks smūgis. O smūgiavo. Jau mano nekarta minėtas Danielis Romanovskis. Toks smūgis, aišku, Rodrigo Jusveki didelio pabojus nekėlė. Kol kas ne visuomet Hegelmano žaidėjams pavyksta išeiti taip iš to spaudimo dabar, bet kai išeina, tai gali būti labai pavojinga, kadangi ir erdvės didesnės Šiaulių ekipoje, na, bet matote,
kaip puikiai sužaidžia Rokas Lekiatas. Dabar tokia dviejų komandų kapitonų dvikova. Vilius Armanavičius ten bandė prasimesti kamuolį, tačiau atspėjo šį manevrą Rokas Lekiatas. Užblokavo, neleido Armanavičiui kamuolio pavyti ir Gustas Baliutavičius jau įžaidinėja kamuolį nuo savų vartų. Tokia rami pradžia, gal toks šiek tiek gal ir netikėtas akcentas šios pradžios, tai labai Šiaulių žaidėjo aktyvus žaidimas Hegelman aikštės pusėje kauniečiams valdant kamuolį. Čia geras išėjimas į ataką, tiesa perdimas nelabai vykęs. Gabrielis Micevičius būtent jam pabandė perduoti kamuolį Ernestas Pilypas, o Šebetūnas ir toliau bando neduoti ramaus gyvenimo varžovų gynėjams. Ir kol kas tas spaudimas, sakyčiau, duoda vaisius. Ramaus pasivaikščiojimo ir ramaus kamuolio ritinėjimo Hegelmano gynėjams šiandien nedaug. Dabar kauniečiai atakuoja. Karašima. Vienu lietimu smūgis kairė koja. Baliutavičius ir Kampinis. Ir toks, sakyčiau, pavojingiausias momentas. Lazaras Saičičius. Kairė koja iš eigos. Gerai, ten įžaistas kamuolys. Žiūrime epizodo pakartojimą. Karašima, Armanavičius. Na ir jeigu kamuolys papultų į vartų tinklą, būtų labai toks elegantiškas įvartis. Vienu lietimu sužaistas tokia sienelė per trečią ir aišku, kad kamuolys nepapultų į vartus, viską padarė Gustas Baliutavičius. Na, bet standartinė situacija, tai irgi gali būti Hegelmanų koziris. Tomsonas gavė ten šalia Saičiaus, bet kamuolys, aišku, siunčiamas į baudos aikštelę. O čia jau gerokai vis tik lietė pakeliui vieną iš Šiaulių žaidėjų. Kamuolys ir Kampinis tiesa iš kito krašto. O dėl įbo dabar niekur iš baudos aikštelės neis. Ten ir Vilius Armalas. Devinta rungtynių minutė. 0-0 ir antras šeilės Kampinis prie Šiauliečių vartų. Saičičius. Perdamas link pirmo virpsto, ten daug žmonių šoka į kamuolį, bet pirmas prie kamuolio buvo Šiaulių gynėjas. Ir kontrataka. A, dabar taip ir norisi, kad pakeistų kraštą šiauliečiai, nes koncentracija žmonių, aišku, nelygi. Simonas Paulius. Greitai užklupti Kauno rajono komandos gynybos nepavyko ir ataka virsta pozicinį. Kairėn. Davidas Šešplaukis jungiasi pro komandos draugo nugarą. Dar kartą Šešplaukis, kairė koja, perdama Šebetūnų. Čia galima jau ir būtų smugiuoti, bet o dėl įbo to atlikti neleidžia, po to prisijungia Saičičius ir kamuolys perimtas. 11 minutė, 0-0. Na, iš tų standartinių situacijų, kurios buvo prie Šiaulių vartų, nieko išpešti Hegelmanams nepavyko. Šiauliečiai šiandien žaidžia tokia penkių gynėjų schema. Gašpuitė, Sadauskas, Lekiatas viduryje. Vienam krašte Ernestas Pilypas, kitam krašte Deividas Šešplaukis. Perdėmas, kuris
tampa nesunkiu. Hegelman vartininko grobi. Neaukštas rungtynių tempas, kol kas tarsi ir mėgaujasi šiek tiek ir oro, ir geromis sąlygomis oro futbolininkai ir neforsuoja įvykių aikštėje. Aišku, jeigu bus kokia klaidelė, tai nepasinaudoti varžovų klaida turbūt būtų didelė nuodėmė. Tai ir vieni ir kiti tai supranta, stengiasi žaisti atsargiai ir tokios neapgalvotos rizikos vengia. Viskas gali pasikeisti į mūšus įvartį. Tada jau atsilikinėjantį komanda praleidus įvartį, bus priversa turbūt kažkiek keisti žaidimo planą. Micevičius prieš jį Čerkauskas. Gerai išvengia Micevičiaus varžovo, tačiau perdamas skersai aikštės nebuvo tikslus. Čia nuošaliai fiksuojama. Ko gero Augustinų Klimaičių galvoja. Na ir girdžiu, jau Gabrieliui Micevičiui duoda patarimų Danielius Romanovskis. Turbūt turėdamas omenytą prieš tai buvusį epizodą, kuomet buvo atliktas ne visai tikslus pernamas skersai aikštės. Tiesiog patarė jaunam žaidėjui, kad na, galima pažiūrėti ir kitus variantus, nebūtinai į priekį duot kamuolį, gal kartais būtų protingiau laikyti kamuolį. Čia labai gerai Vilius Armanavičius numetė kamuolį Thompsonui. Klimavičius į dešinę, Upstas, baudos aikšteliai ir baudinys. Taip signalizavo ten teisėjas asistentas, na ir Deividas Šešplaukis nepatenkintas, tačiau žiūrim epizodo pakartojimą. Klaudijus Upstas. Na ir nebuvo prie kūno ranka ir signalizavo ir teisės asistentas. Čia jau taip vadinamas komandinis darbas. Aišku, tokiuose momentuose būna apeliacijos, aiškinasi ten su teisėjais ir Leketas ir kiti žaidėjai, bet 14 minutė skiriamas baudinys į Šiaulių vartus. Na, situacija tokia, aišku, apmaudi, bet, na, jau ne kartą matę esam, kai tokiuose situacijose gynėjai tiesiog slepia rankas už kūno, kad nebūtų štai tokio epizodų. Na, galbūt Deividui Šešplaukiui šitame momente pritrūko to įgūdžio gynėjiško. O dabar Gustas Baliutavičius ir Vilius Armanavičius 1-0. Vartininkas šoka į vieną kampą, kamuolys skrieja į kitą ir džiugančios Hegelman gerbėjų tribūdos ir aišku Vilius Armanavičius. Labai šaltakraujiškai. Na ir tiesą sakant, prieš tai Vilius Armanavičius labai gerai priėmė kamuolį epizode. Man atrodo, šios atakos epizode ir turbūt jis ir nusipelnė. Aišku, būna susitarimai iš anksto, kas muš baudinius ir Vilius Armanavičius turbūt ir yra pirmoji ta opcija, pirmasis pasirinkimas, bet gana aktyvių žaidimų Vilius irgi prisidėjo prie to, kad komanda muštų baudinį. Ir aišku, nereikia užmiršti ir Klaudijos Upsto pasijungimo. Na, apie Klaudijų Upstą dar šiek tiek. Gal po šios atakos praranda kamuolį šiauliečiai. Na ir sakiau, įvartis gali keisti rungtynių pobūdį. Sauza. Micevičius. Plypas. Atgal. Sadauskui ir toliau pasiusas kamuolys, bet čia Vilius Armalas gražina jį
Audriaus Vijakio. Taigi apie Klaudijų Upsą, ką norėčiau pasakyti. Šiaip maloniai, nepasakyčiau, kad stebina, tiesiog malonu žiūrėti šio žaidėjo žaidimą pastaruoju metu, labai aktyvus, atlieka daug naudingo darbo, dabar vėl Upsas su kamoliu, atlieka nemažai reidų, štai ir dabar kairė koja, tiesa smūgis blokuomas, bet duoda komandai daug naudos tas aktyvus žaidimas ir čia yra žaidėjas, kuris, na, mes jis žinom seniai, tačiau gali būti, kad jau galima būtų jį atkreipti dėmesį ir, na, čia pasakysiu gal netikėtą kažkokią, bet kalbiausi aš čia su vienu kitu futbolo specialistu ir visai tokį variantą, kodėl nepabandinti rinktinį. Aleksas De Souza. Kairiuoju kraštu. Čia gali būti pavojinga De Souza. Nuo paskutinių momentų Ernestas Pilypas užstato koją ir kampinis. Na, tas įvartis toks gal, aišku, šiauliečiam apmaudu. Negali sakyti, kad Hegelmanas turėjo labai didelę persvarą, na, bet epizodas, kuris pakeitė rungtynių eigą, įvyko Šiaulių baudos aikštelėje. Ir dabar jau 1-0 ir Hegelmans, aišku, gali žaisti šiek tiek ir ramiau. Ir gal tas ramiau ir leis dar Hegelmui didinti savo persvarą, kadangi na, matome, kad ir po pasiekto įvarčio veiksmas vyksta varžovo aikštės pusėje. Čirkauskas. Adėjo Ybo. Jau dabar kyla aukštyn šiauliečių komando žaidėjai. Thompsonas, Klimavičius. Bandė vėl atgal sužaisti su Thompson, tačiau šį kartą labai tiksliai ir šaltakrauškai žaidžia Deividas Šešplaukis. Dabar trys Šiaulių žaidėjai, tai yra 4-5 gynėjus. Romanovskis. Simojo davė suprast, kad gali smūgiuoti iš toli, tačiau varžovai nepatikė. Armalas vienu lietimu nerizikuodamas. Ir vėl. Nulys pas Hegelman gynėjus. Cinkauskas. Modėl Ybo. Aukštai pakilė ten krašte žaidžiantys Hegelman žaidėjai. Ir Odėl Ybo turi nemažai erdvės. Malas. Link Augustino Klimavičiaus, tačiau šalia jo du gynėjai. Na, žino Augustino sugebėjimus, žino jo fizinius duomenis ir perdingia labai atidžiai, kol kas žaidžia tuose zonuose Šiaulių gynėjai. Ir perdingia ir perdavimo, stengiasi perdinti perdavimo linijas ir stengiasi, aišku, neleisti laimėti tų oro dvikovų, ypač antro kamulio. Romanovskis. Micevičius. Geras perdavimas Simonui Pauliui, bet labai gerai sužaidžia Odėl Ybo. Laiku iššokęs, sutrukdęs Šiauliškiui. Čia galima žaisti, rodo teisėjas Micevičius. Micevičius dabar žaidžia aikštės viduryje. Romanovskis, ten yra netoli Dovidaitis. Šešplaukis į vartus smūgiuoti. Ne, geras perdimas smūgis ir kamuolys lekia virš vartų. Na, puikiai pamatė ir rado
Danielį Romanovskį baudos aikštelėje Deividas Šešplaukis. Žiūrime epizodos pakartojimą. Ten vienu metu pasirodė, kad gal bus perdamas į baudos aikštelę iš krašto. Bet po to rado kur kas įdomesnį ir aštresnį atakos tesnį šiauliečiai. Tiesa, Danielio Romanovskio smūgiui pritrūko tikslumo. Na, teisybės dėliai turbūt reikia pažymėti, kad ir nebuvo pati patogiausia situacija. Na, Šiauliai čia ir toliau spaudžia varžovus. Rodrigo sveikė šiek tiek na, iš pažiūros rizikingai, bet kamuolį išlaiko. Hegelman ekipa, Lukas Širkauskas. Armanavičius. Upstas. Karšyma. Armanavas. Nesveikė. Pusė pirmo kelnio jau praėjo. 1-0. Priminsiu, Vilius Armanavičius mušė kol kas vienintelį šių rungtynių įvartį. Įvartis pasiektas iš standartinės situacijos, iš 11 metrų baudinio. O čia Armalas greuna Romanovskį, pastarasis nepatenkintas, turbūt pretenzijos teisėjai, aš taip įsivaizduoju, dėl to, kad kortelė Danieliaus nuomonė šiame epizode galėjo būti skirta. Ten rankom laikė ir matome truktelėjo Romanovskį varžovas. Na, aišku, gauna ir žodinį įspėjimą Vilius Armalas. Čia Rokas Lekėtas. Sienelė gali būti ir smūgis, taip ir yra. Pabandė saulaime Rokas iš tolimos distancijos, bet kamuolys atsitrenkė į sienelę ir Rodrigo Jusveikiu pademonstruoti savo meistriškumo neprireikė. Ataka kairiuoju kraštu, Armanavičius perdamas į baudos aikštelę ir toks neblogas perdamas buvo. Aišku, gynėjo buvo daugiau ir sužaidė tiksliai šiauliečiai. Bet ataka buvo aštroka. Čia nuošalė. Į viršų pakilo tiesiog asistento vėliavėlė. Vilius Armanavičius nespėjo grįžti į už gynėjų. Čiauliečiai atakuoja kairiojo kraštu. Jungiasi ataka Deividas Šešplaukis, gauna kamuolį. Bet perdamas šį kartą na, toks atviras ir netikslus. Gerai sužaidžia Karašimą. Sėdė Sauza. Prieš jį Pilypas. Aleksas De Sauza vien ir gražiai žaidė kauniečių polės, berods Augustinas Klimavičius, bet nespėjo padėti komandos draugas. Saišyčius, Armanavičius, baudos aikštelėje, pasimetė kamuolį, bet per toli. Na, jeigu Viliaus vietoje būtų čia koks nors žaidėjas iš, sakykime, iš pietų šalies, dar turbūt ir būtume išvydę po to epizodo įspūdingą griuvimą baudos aikštelėje, nes dažnai na, bando suimituoti pražangą, bet Viliaus garbė reikia pasakyti, kad šitokio griuvimo nematė. Pamatė, kad kamuolio nepavys ir tiesiog apsisuko ir grįžo į savo poziciją. Ilgas perdamas į kairį atakos kraštą, bet ten laiku sugrįžo Klaudijus Upstas, beje Šiauliai gana dažnai naudoja šį elementą, tokius pervedimus iš krašto į kraštą. Ir jeigu varžovai būna nepasiruošę, tai gali būti labai veiksminga ir pavojinga.
Bet šį kartą pamatėme, kad Klaudijus Upsas spėjo grįžti ir be didelio vargo uždengė tą pavojingą zoną. Daug perdavimų, tačiau dauguma jų yra skersai aikštės ir netgi savo aikštės pusėje. O priekyje, aišku, kontroliuoti kamuolį, atlikti aštrius perdavimus yra kur kas sunkiau. Romanovskis. Minėjau, kad šio žaidėjo na, pozicija bent pradinėme įsidėsime buvo populiais, o apie jo amplitudę na, patys galit pamatyti, kur gauna kamuolį Danielis. Dabar netgi nusileido prie gynėjų. Sadauskas. Šibetūnas atrodo, kad nedaug trūko, kad taip tiksliai priimtų kamuolį. Čia Aleksas De Souza išsisuka iš dviejų žaidėjų, bet perdamas netikslus. Lekėtas. Duvidaitis. Į baudos aikštelę, ten link Šebetūno, šalia buvo Deividas Šešplaukis atliko perdamą, ten Šebetūnas ir Dovidaitis buvo vienas netoli kito ir galbūt ši aplinkybė ir sutrukdė šiauliečiams ir vienam ir kitam ryštingiau bėgti link kamulio. Nulius Armalas. Dabar smūgis į priekį. Armanavičius. Kamuolys siunčiamas link Klimavičiaus. Sauza. Krašima. Vėl neblogai įsidėsto kauniečiai. Ten dešiniame krašte Klaudijus Upsas šį kartą. Nepajungtas komandos draugoje ataka. Aleksas De Souza baudos aikštelėje gali atlikti perdamą tiek kairę, tiek dešinę koją, bet uždengė jį du šiauliečiai. O čia Gavi Thompson buvo suradęs spragą šiauliečių išsidėstime, bet ją pasinaudoti nepavyko. Tuo tarpu dabar Odeoibo turi žaisti atidžiai, kadangi šalia jo buvo Deividas Dovidaitis. Ir bet kurioje klaidelėje galėjo virsti pavojimi Kauno rajono Hegelman vartams. Cirkauskas. Armalas. Vėl su kamuoliu Šiaulių ekipa. Priminsiu, kol kas vienintelio įvarčio autorius yra Vilius Armanavičius, čia Gabrielius Micevičius baudos aikštelėje ir kampinis. Sveiki, matėte savo ekranuose. Algis Jankauskas irgi aktyvus ant solelio. Aišku, dabar ir saulė šviečia šiek tiek į akis, bet Romanovskis perdamas, iš esmės perdamas, į kurį reiktų atsiliepti, bet to nebuvo. Hegelman takuoja dešiniojo kraštu, Klaudijus Upsas baudos aikštelė, perdavimas ir vėl buvo kilęs pavojus po Klaudijos Upsto prasiveržimo. Vytas Gašpuitis spėjo užtverti kelią kamuolį, bet drįsčiau pasakyti, kad vis tik tai dešiniame krašte dažniausia kyla gaisrai. Dešiniame Hegelman atakos krašte atitinkamai kairiame Šiaulių gynybos. Dar kartą Upso perdamas.
Nebėjai, įdomi detalė, smūgiai kol kas svečių naudai, 3-4. Tiesa, iš 3 smūgių 2 kartus į vartų plotą pataikė aikštės šeimininkai, tuo tarpu, kalbant apie Šiaulius, iš 4 1, tik tai į vartų plotą ir dar, jeigu kas pamena, tai tas smūgis buvo toks, kuris, na, ten Danielis Romanovskis pabandė smūgiuoti, kuris nekėlė jokio pavojaus Hegelmanui. Dabar 3-3. O dėl įbo, čia Dovidaitis, apeliuoja į teisėją, bet Roberto Šmito nuomonė viskas buvo pagal taisyklės ir dabar jau šiauliečiam reikia grįžti, jo lapka su kamulio Aleksas De Souza ir Gavi Thompsonas, ten nuo Roko Lekėto, kamulis paliko aikštę. Na, žiūrim, epizodą pakartojama, na, buvo timtelėjimas, iš tikrųjų buvo. Tik tai Dovidaitis nekirito ten už marškinėlių, ne dėl jį buvo kitas žaidėjas timtelio. O dėl jį buvo irgi nelabai jau taip jau mielai sutiko Dovidaitį, bet ten dar galima buvo pagalvoti, kad ten tokia na, kontaktinė kova, bet karašima už marškinėlių timtelio. Teisės galbūt nepamatė. Na, vėlgi, čia tokia, toks epizodas, kur... Mums lengva kalbėti, kai mes matom, čia nebus baudinio, smūgis, kamuolys stringa tarp žaidėjų. Tai baigsiu dar apie tą epizodą, kur tikrai buvo timtelėjimas. Mums lengviau, kai transliacijos režisierius ir operatoriai parodo tą dalyką ir matome mes jo teisėjas tokios, prabangos neturi aikštėje. Net ir varo, sakykime, sistema šiuo atveju būtent nepagelbėtų, tiesiog varas yra naudojamas kituose momentuose. Na ir čia, sakykime, jeigu ir teisėjau klaidelė, tai ne ta klaida, kuri įtakotų labai smarkiai rezultatą. Pilypas. Sadauskas. Visas Baliutavičius. Lekėtas Gašpuičiai. Pastarasis kairėjant, išplaukės. Ir, na, tokia sunkiai paaiškinama klaida. Dėdas išplaukės. Buvo pakankamai tokia paprasta situacija, galbūt jau galvojo Deividas, planavo, ką toliau darysiu kamuoliu, bet kamuolys tiesiog prasprūdo pro koją ir atitenka varžovams. 34. Pirmo kėlinio minutė, 1-0 po Vilijos Armanavičiaus realizuoto baudinio pirmauja aikštės šeimininkai. Marius Gurskis jūsų ekranuose. Turi ką pasakyti savo auklėtiniams. Nu, Klaudijus Supstas, kuris, priminsiu, tiesiogiai prisidėjo prie to, kad tas baudinys būtų mušamas. Kamuolį įmetė į aikštę iš užribio. Micevičius žaidė 1-1, tačiau na, reikia irgi turėti omeny, kad varžovai taip pat moka žaisti. Čia nerizikavo. Ernestas Pilypas. Nematė situacijos už nugaros ir turbūt teisingas sprendimas. Buvo pasvis kamuolį už galinės linijos. Tiesa, dabar reiks gintis nuo kampinio, bet kampinis tai yra standartinė situacija. Aišku, yra tų vadinamų namų darbų ir iš puolančių pusės, tačiau kita vertus yra tam tikri susitarimai ir gynybos variantai taip pat prie standartinių situacijų. Ir dabar perdamas be didelės bėdos šiauliečių gynybai. Čia jau kampinis irgi buvo šis visas kamuolys už galinės linijos. Na, nepergėlė prieš tai iš kampinio Lazaris Saičičius žaidėjo esančių prie artimojo viruso.
Manau, kad dabar matysime kiek kitokį kampinio pakėlimą. Netgi taip spėčiau, kad į baudos aikštelės vidurį arba net toliau. Ir nelabai daug trūko ten. Vilius Armalas, smūgis, rikošetas, dar vienas kampinis. Smūgiavo Klaudijus Upstas. Devintasis, Hegelin numeris. Na ir galiu pasakyti, kad bent pirmame kelnė, šių rungtynių pirmame kelnė, Klaudijus Upstas yra vienas iš tų žaidėjų, kuris atneša daugiausia naudos Hegelino ekipai. Saičičius. Nedaug trūko ten Augustinui Klimavičiui. Dar vienas pakėlimas, rikošetai ir dabar tik tai gali kiek lengviau kvėptelti Šiaulių gerbėjai. Bet Hegelinai gana tvirtai jau perima iniciatyvą į savo rankas. Ir to Šiaulių spaudimo, kur kas jau mažiau matosi. Ir jaučiasi. Na, aišku, tą minėjau, jau po to, kai pasiekė įvartį, kauniečiai patys šiek tiek apsiramino, žaidžia ramiau, užtikrinčiau. Ir aštresni momentai, netgi po to įvarčio, jau kyla prie Šiauliečių vartų, nei kad prie Hegelmanų. Abeje minėjau apie prieš tai buvusius rezultatus ir reikia pasakyti, kad Hegelmanai gal net vienintelė komanda, kurie Šiauliai neįmušė dar įvarčių šiuose pirmenybėse. Žodžiu, perfrazuojant, galima pasakyti, kad raktus nuo Šiaulių vartų, nuo Hegelman vartų Šiaulių polėje yra pametę. Vėl Klaudijus Upstas baudos aikštelėje, galima tęsti rungtynės, kamuolys nebuvo visas užėjęs už galinės linijos. Čia Algis Jankauskas, o čia teisėjas kažkur išbėgo iš... Aha, dabar jau matome, čia Rimvydas Sadauskas buvo matyti nepatenkintas tuo epizodu. Pasirodė gal, kad kamuolys buvo visas išėjęs už aikštės ribos, bet Robertas Šmitas, nors ir apsėjo šiame epizode be kortelių, bet nemanau, kad tai buvo labai toks mandagus pokalbis su Šiaulių gynėjais. Vadėjo Ybo. Upstas. Rašyma. Thompsonas. Aleksas De Souza. Thompsonas šiek tiek ir uždelsė. Kita vertus, nebuvo labai lengva situacija. De Souza žaidžia vienas prieš vieną. Šis puolėjas pabandė smūgiuoti, bet turbūt ne pats teisingiausias sprendimas. Na, kita vertus, Aleksas De Souza yra jau įmušęs įvarčių iš panašių pozicijų. Galima prisiminti rungtynes Telšiuose, kur labai gražiu smūgiu į viršutinį kampą įmušė. Šiek tiek iš arčiau, bet, sakykime, kampas, zona buvo panaši, iš kur Aleksas De Souza pelnė įvartį. Kita vertus, na ir sakoma, ir treneris sako, kad logiškas atakos užbaigimas yra smūgis į vartus. Micevičius. Romanovskis dabar atsidūręs netgi nominalaus gynėjo poziciją. Šešplaukis. Sadauskas. Ilgesnis perdavimas link pakilusio aukštyn Ernesto Pilypo. Šebetūnas. Na, bet Šebetūnas šiandien turi Angelą Sargą. Su
trečiuoju numeriu ant marškinėlių. Tai turiu omeny Odeoibo. Armalas. Na irgi atkreipčiau dėmesį dabar į Luko Čerkausko manevrą, kuomet Vilius Armalas prie šoninės linijos išmušinėja kamuolį, o Lukas bėga į jo vietą tiesiog, sakykime, pridengti, jeigu ką, tą zoną, kuri perimus varžovams kamuolį gali būti pavojinga. Na, sakykime, nu, toks hipotetinis epizodas, jeigu Viliui Armalui netgi nepavyktų išmušti kamuolį, ar kamuolys ten atsitrenktų į žaidėją. Filipas. Visi aikštės žaidėjai yra dabar Hegelman aikštės pusėje, šešplaukis. Kairė koja į aikštelę, bet Odeoibo. Smugiuoja kamuolį. 42 minutė, pirmo kėlinio jau pabaiga. Ir aišku, tuomet, kai komanda pirmauja, o šiuo atveju tai yra Kauno rajono Hegelmanai, turbūt tokiuose atkarpose pirmiausia tai reikalinga labai didelė koncentracija, dėmesingumą. Kad nebūtų prasileistas tas vadinamas įvartis į rūbinę. O dar geriau, aišku, tas paskutinės minutės, kuo ilgiau kontroliuoti kamuolį, tiesiog neleisti varžovui suorganizuoti kažkokiu tai pavojingų atakų. Romanovskis kairien. Davidaitis prieš jį Upstas. Vėl Davidas Davidaitis. Leketas. Sadauskas. Prašo kamuolio. Bet nerizikavo ten duoti komandos draugui Rimvydas Sadauskas. Na, ten buvo rizika, kad gali prarast kamuolį. Tuomet jau tektų iš visų jėgų grįžti į gynybą. Dar viena ataka. Sadauskas į baudos aikštelę praleidinio ten kamuolį Simonas Paulius Šebetūnui, bet dėmesingai sužaidė gynybą ir Hegelmano žaidėjai. Thompsonas. Geras perdamas į dešinį kraštą, bet spėja ten. Vytas Gašpuitis. Galėjo būti labai pavojinga ataka, bet reikia pagirti ir Šiaulių gynybos grandį. Saičičius. Thompsonas. Kairė pusė gauna kamuolį De Souza. Čerkauskas. Armanavičius vienu lėtimu De Souzai. Pastarasis prieš Pilipą. Saičičius kairė koja virš vartų. O dabar per daug laisvės davė šiam. Kiek man žaidėjų šiauliečiai, pasižiūrėjom epizodo pakartomą. Atrodo, kad ir aštrus kampas, tačiau iš kairės kojos ir tai patogus kamuolys smugiuoti. Žinome, kad Saičičiaus stipresnė koja kairė yra. Na ir už tokią laisvę kartais gali būti nubausti. Gynėjai. Už tokią suteikiamą laisvę atakuojantiems žaidėjams. Na, dabar šiauliečiai nesugeba ilgiau palaikyti kamuolio. Paskutinį pirmo kėlinio minutė pagrindinio laiko. Čia praranda kamuolį aikštės šeimininkai. Na, bet atrodo, kad pridėto laiko nebūt. Taip, jo ir nėra. Robertas Šmitas skelbia, kad po pirmo kėlinio Kaune pirmauja Kauno rajono Hegelmanai. Savo ekranuose matėte, kad tik žaidė, kuris pasiuntė kamuolį į vartų tinklą. Kol kas vienintelis toks žaidėjas. Ir jo pardė jau bus rungtynių protokole. Hegelman 1, Šiauliai 0. Komandos eina pailsėti. Pailsėkime ir mes.
lyga. Futbolas arčiau tavęs. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Baltija City Combo. Prenumeruok draudimą. Vasarą aktyvuok, žiemą atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. City Combo draudimas. Važinėk nevaržydama savęs. Baltija. Už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar aš lietuvis? Ne. Aš esu anglas? Jo. Polinis? Jo. Mažas? Ne, nepasakyčiau. Žaidęs Manchesterį? Jo. O jis dar žaidžia? Ne. Jau nežaidžia. Treneris? Ne. Anglas. Polėjas, ar ne? Jo. Yeah. Baigia dabar, nesinai kažkada? Tai? Ne. Jau senas? Jo. Yeah. Kas yra? Nu, metas. Bet netreniruoja dabar? Ne. Kaip už kitą visi. Labai žinomas. Jo, labai. Koks nors, bet ir kaip nors treniruojame. Bechimas? Jo. Lietuvis? Ne. Ne. Žaidžia dabar? Jo. Anglijai? Taip. Anglas? Ne. Portugalas? Taip. Cristiano Ronaldo? Ir šis lengvas jam, tai lengvas. Lietuvis? Ne. Žaidžia dar? Jo. Europietis? Jo. Ne. Taip jis turės. Ne. Brazilas? Jo. Polėjas? Ne. Saugas? Ne. Vartininkas? Ne. Gynėjas? Jo. Saugas. Brazilas? Mažas? Ne. Kairiakojis? Ne. Vidurio gynėjas? Jo. Brazilas? Lampa. Kaip man užkanta visi? Pagelbėk. Pagalvok. Klubais kokie kur. Paklaus kokiais klubais. Ai, nu, tai... Dabas lengviau. Ar Ispanijos žaidės? Ne. Anglijai? Jep. Nieko tai negelbėjo iš tikrųjų. United'e kokia? Ne. Chelsea? Ja. Dar labai niekas negelbėjo. O dabar žaidžia? Ja. Dabar žaidžia? Ja. Kaip tas dabar? Silva? Jep. Jo. Lietuvis. Galimai. Žaidžia dabar? Jo. Aligui? Ne. Turkijai? Mhm. Naukos. Ja. Lietuvis, ane? Duot sunkiai, ja. Ja. Sunkus? Ne, sunkus, aišku. Lietuvis? Taip. Buvęs? Taip. Polėjas? Buvęs, tai dabar Lietuvis. Žaidęs kažkada atėjau? Taip. Laimėjęs lygą čempionų? Ne. Dabar treniruoja kažką?
Nu, tai yra treniruoja? Jo, galima sakyti, jaunimą treniruoja. Negelbė, tai vėlgi nieko čia. Treniruoja nelabai treniruoja. Polės? Jo. Rinktiniai žaidės? Jo, aišku. Mušęs į vartukų? Oi, tikrai. Galiu pagelbėti, kaip biškį. Bet turi savo akademiją. Norbergo? Jo. Lietuvis? Taip. Žaidžia dabar? Mhm. Lietuvoj? Ne. Belgijoj? Ne. Lenkijoj? Ne. Rumunijoj? Ne. Pa Turkijoj, ne. Belgijoj, ne. Lenkijoj, ne. Turkijoj, ne. Tu baigęs Lietuvijoj? Ne, galvoj, kur Lietuvijoj. Ne, Lietuvoj žaidžia dabar. Turkijoj, ne. Belgijoj, ne. Lenkijoj, ne. Rumunijoj, ne. Polėjas? Ne. Gynėjas? Ne. Saugas? Ne. Vartininkas? Galimai. Izraelis? Nu. Šetus? Nu. Lietuvos pilietis? Taip. Dabar žaidžia? Ne. Treniruoja? Jo. Vyro komanda? Jo. Lietuvoj? Jo. Ražanauskas? Ne. Vienu sakau. Didelį. Treniruoja vyro komanda, ne? Taip. Skerlą? Taip. Lietuvis? Ne. Europietis. Mhm. Dabar žaidžia? Jau. Anglijoje? Ne. Ispanijoje? Jau. Prancūzijoje? Taip. Polėjas? Ne. Saugas? Ne. Gynėjas? Ne, nu. Vartininkas? Nu, galimai. Prancūzijoje, pala, vartininkas. Donnarumma? Taip. Lietuvis? Ne. O... Europietis? Ne. Šis žaidžia dar? Ne. Treneris? Kodėl man visi nežaidžia, aš nesuprantu. Ne. Treneris? Ne. Ne? Niekur neveikia gyvenimus, jūs jau? Ne. Gyvas? Atostogavai. Gyvas bent? Gyvas. Atostogavai? Sėdėjas. Sėdėjas? Kas yra sėdėjas? Tikrai sėdėjas? Taip. Tai kas yra sėdėjas? Klaus toliau pasakyti. Bet taip arba ne. Buvęs europietis? Ne. Ai, ne? Argentinietis? Ne. Brazilas? Mhm. Sėdėjo Brazilas? Mhm. Ronaldinho? Jė. Tai va, tiek žinių. Kas nutinka jūsų automobilyje, lieka jūsų automobilyje. Mėgaukite savo automobiliu su Baltija kasko draudimu. Baltija draudimas pritaikytas jūsų gyvenimo būdui. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
Dalintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė – taip lengviau. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kas nutinka jūsų automobilyje, lieka jūsų automobilyje. Mėgaukite savo automobiliu su Baltija kasko draudimu. Baltija draudimas pritaikytas jūsų gyvenimo būdui. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė – taip lengviau. Grįžtame į Kauną, Lietuvos futbolo federacijos treniruočių centro stadionas ir ką tik nuaidėjo Roberto Šmito švilpukas, skelbiantis, kad prasidėjo antrasis rungtynių tarp Hegelmano ir Šiaulių kilnys po pirmo rezultatą. Matote, 1-0 pirmauja kauniečiai, na tokia apylygė rungtynių pradžia ir
epizodas, kuris turėjo labai didelės įtakos rungtynių eigai, tai Klaudijos Upsto perdavimas į baudos aikštelę, aštrus perdavimas, kamuolys atsitrenkė į Deivido Šešplaukio ranką, ranka nebuvo prie kūno ir teisėjas parodė į 11 metrų žymą. Na, o Vilius Armanavičius užtikrintai tą baudinį realizavo ir tai buvo vienintelis rezultatyvus epizodas. Šios dienos rungtynėse, pirmajame jų kelinėje. Na, šiaip, jeigu pagal kamulio kontrolę, pagal smūgiavimus apylygės rungtynės, apie tai byloja ir statistika, 53% kamulio valdymo Hegelmano, 47 Šiaulių smūgiais, 7-4 į vartų plotą 2-1, na ir šitie kampiniai, beje, kampiniai 7-1, čia jau ryškesnė Hegelmanų persvara, na ir toks nedidelė šeimininkų persvara. Ir tas 1-0, ko gero logiškas rezultatas, tiesa, aišku, šiauliečiams na, pats įvartis yra apmaudus, kai taip kamuolys pataiko į ranką, ten nebuvo žaidimo ranka, tačiau be jokios abejonės ir nebuvo priglausta ranka ir įtakojo žaidimui tas kontaktas su ranka. Taip kad iš vienos pusės apmaudu, iš kitos pusės kalbant šiauliečiai patys nors žaidė aktyviai ir pabandė spausti varžovus, bet patys kažkokių labai aštrių momentų irgi nesukūrė prie kauniečių vartų. Gal pavojingiausio galima būtų laikyti Danielio Romanovskio smūgį ten po Deivido Šešplaukio perdavimo. Tuo tarpu prie šiauliečių vartų kelis kartus tokia įtampa buvo kilusi. Gustas Baliutavičius Saičiaus smūgį atrėmė, po to buvo nemažai kampinių, o ten vis tiek, kai žaidė Hegelmanai ir kai atlieka standartinės situacijas, tai prie varžovų vartų norom, nenorom, bet įtampa kyla. Na ir pažiūrėsime, ar pasikeis rungtynių pobūdis antrame kelnyje. Kol kas Hegelmanai arčiau pergalės, bet aišku dar žaisti na, pusę rungtynių. Šiek tiek gal mažiau nei pusę, bet visko dar gali nutikti. Tu juolab, kad atstumas tarp komandų yra minimalus. Beje, minėjau, kad vienos rungtynės šio turo jau baigėsi. Jonava namuose 0-1 nusileido Telšių Džiugui. Ir Jonava jau prarado ir teorinius šansus pakilti iš paskutinės, iš 10-osios vietos Optibet A lygos rikiuotėje. Tuo tarpu tuo pačiu laiku turėjo prasidėti rungtynės Vilniuje dėl Lietuvos futbolo taurės pusfinalio pirmosios rungtynės tarp Vilniaus Žalgirio ir Kauno Žalgirio, na, bet prasidėjo tos rungtynės laiku, bet mūsų rungtynės vėlavo. Taip kad ten šiuo metu jau antrasis kėlinys neprasidės, o jau beveik į pusės ir ten rezultatas 62 minutę yra 1-0 vilniečių naudai. Čia aišku tie, kas yra namie, gali žiūrėti iškart dvi transliacijas. Na ir Vilniaus Žalgiris irgi yra žingsnio arčiau to, kad žaistų taurės finale. Kitame pusfinalyje susitiks komanda viena, kuri žaidžia šiandieną, tai yra Kauno rajono Hegelmanai, ir jie trečiadienį priims Panevėžį. Ir šiandien paaiškės vienas finalo dalyvis, trečiadienį kitas. O finalas, kaip žinote, vyks. Čia pavojinga galėjo būti situacija. Finalas, kaip žinote, vyks spalio 16 vietą ir nors oficialiai dar turbūt nėra paskelbta, gal sužinosim tai kitą savaitę, bet tikriausiai 99,99% tikimybės, kad finalas vyks na, taip ilgai lauktame naujame Kauno Dariaus ir Girėno stadione. Čia
Na, čia leido žaisti Robertas Šmitas, nors nebuvo reikiamo atstumo, bet kita vertus tą puikiai matė ir Danielis Romanovskis ir todėl tokia teisėjo reakcija, o dabar jau ir kortelė. Gustui Baliutavičiui. Geltona kortelė už reakciją, už emocijas, už kalbas. Na ir matome Robertą Šmitą. Irgi tokį šiek tiek susinervinusi. Nepatiko jaunuolio replikos. Teisėjo atžvilgiu. Vėlgi, ten 9 metrų nebuvo, bet kita vertus ten ir Romanovskis specialiai spyrė jau. Į žaidėją nebuvo ten ir specialaus blokavimo smūgio. Už tai kartais žaidėjai, tie, kurie nesitraukė, gauna kortelę. Na, bet jau epizodas pasibaigęs, dabar atakuoja Šiauliai. Dovidaitis. Šešplaukis. Į baudos aikštelę. Šebetūnas baudos aikštelėje. Dovidaičiui atmestas kamuolys. Na, akivaizdu, kad šiek tiek trūksta dar žmonių, atakuojančių žmonių Šiaulių ekipai šioje atakoje. Deividas Dovidaitis, pavyzdžiui, gavo kamuolį prie baudos aikštelės linijos. Pačiam smūgiuoti nebuvo patogu, prie jo gynės taip ir prašysi perdavimas kažkuriam komandos draugui, bet visa bėda, kad to komandos draugo nebuvo šalia. Čia ranka sužaista. Toks teisėjo sprendimas. Na, žiūriu link į zoną tą prie ketvirto teisėjo, kol kas nesimato, kad būtų kažkoks ruošiamas keitimas. Manau, kad keitimų vis tiek šiandien pamatysime. Dabar tokia neišprovokuoto Hegelmanų klaida. Gašpuitis. Dovidaitis. Plikatas. Plaukis. Dovidaitis. Ir čia prasižengė. Gavi Thompsonas. Teisės rodo, kad be švilpuko smūgiuoti nereikėtų. Atitraukė. Robertas Šmitas tiesiog pažymi vietą, kur turėtų būti sienelė. Rimvydą Sadauską matome už sienelės. Ir ten yra daugiau žaidėjų perdavimas. Paulius. Ir dabar jau emocijos iš kitos pusės. Labai panašus epizodas, kaip kad pirmam įkelnė, bet teisės rodo, kad žaisti toliau. Dar viena šiauliečių ataka. Micevičius į dešinę. Dar vienas rikošetas, ko po jo kamuolį gaudo. Rodrigo jos veikia. Priminsiu sudėtis beje. Čia dabar kortelė Ernestui Pilypui. Na, pradėjau rinktis šiauliečiai korteles. Irgi turbūt buvo, aš taip įsivaizduoju, kad replikos apie epizodą Nikė Gelman baudos aikštelėje. Malas. Galima žaisti. Micevičius žaidžia vienas prieš vieną. Micevičius smūgis kairė koja, bet kamuolį sugeria. Iššokęs Vilius Armalas, o dabar jau Thompsonas. Klimavičius. Į kairę, na, toks atviras perdavimas. Vis tik tai
Augustinas Klimavičius yra polės. Pirmiausia, mano nuomonė, turi nebijoti rizikuoti, žaisti aštriai. Dabar atrodo, kad tarsi suabejoja ir dažnai pasirenka tokį perdimą. Aišku, perdimas, kuomet laiku aštrus irgi gerai, bet polės pirmiausia turi pats spinduliuoti na, ir būti pavojim varžovų vartams. Matau, kad keitimas ruošiamas Šiaulių ekipoje. Liketas. Išplaukis. Šibetūnas dabar šiek tiek atgal. Na, atrodė, kad gerai žaidžia. Logiškai žaidinė kamulį, bet nereikia užmiršti, kad tam tikrus atlieka veiksmus ir Kauno rajono Hegelman gynėjai. Kita. Aš puitės. Betonas vienu lytimu į dešinę. Bilį pasibaudos aikštelę, bet ten išmuša kamuolį. Kauno rajono komandos žaidėjai. Aleksas De Sauza. Na, čia aišku, skimtelėjimas. Už marškinėlių 28-asis numeris. Gustas Zabita. Ir 17-asis Eligijus Jankauskas. Keičia 31-ąjį. Gabrielio Micevičių. Gabrielių Micevičių keičia. Abu kartus buvo parodytas Gabrielis Micevičius. Na, jis du kart negali būti keičiamas. Čia Gustas Zabita dabar pasėmė badžias rungtynių į savo rankas. Reikia turbūt dešifratoriaus. Taip. Turbūt kažkas ten netvarkoja su keitimo lapeliais, kol kas. Eligijus Jankauskas vietoj Gabrieliaus Micevičiaus. Ką pakeis Gustas Zabita, dar pamatysim. Čia Saičičius perdavimas ir jei ne Rimvydas Sadauskas. Rezultatas turbūt galėjo jau ir padvigubėti, nes ten jau atrodo ir Gustas Baliutavičius nebūtų siekęs kamulio, o už Rimvido buvo du Hegelman žaidėjai. Gusto Zabitos kol kas aikštėje nėra. Turbūt po šio kampinio bus atliktas keitimas. Ir šį kartą Aleksas De Sauza, ne Lazaris Saičičius kelia kampinį. Na, štai iššoko tas pats Lazaris Saičičius, dabar tarsi apsikeitė vaidmenimis. Saičičius ir De Sauza, na, dabar atrodo, kad keitimas. Gustui Zabitai šiandien labai sunku įeiti aikštę. Na, dabar, pagaliau, matom, ką keičia, o keičia jisai Deividą Dovidaitį. Ir dabar viskas tvarko. Du keitimus atliko Šiauliai, turėjo ten būti dvigubas keitimas. Na, nepavyko iškart dvigubo pasikeiti. Po minutės žaidėjai, mestas Eligijus Jankauskas ir Gustas Zabita. Jankauskas, be ne pirmasis Eligijos prisilietimas, iškart link Šebetūno. Liketas, Romanovskis,
Thompsonas iš už nugaros ir abudu su Karašima nutraukė šią ataką, bet ten su Klimavičium susitvarko ir Vytas Gašpuitis. Beketas. Išplaukės, dabar Gustas Zabita berods žais gynėjo, aš taip. Taip, o Šešplaukės žaidžia saugų, Micevičiaus vietoj, perdumas link tolimo virpso, ten Šebetūnas kamuolį siekė, bet ranka. Iš tikrųjų, kol kas Aleksejui Šebetūnui nepavyksta kažkuo ryškiau išsiskirti, bet tai yra nemažas Samuelio Odeoibo nuopelnas. Rodrigo jis veikia. Dabar turbūt perdavimas bus. Tolokai. Vilius Armanavičius, Desauzai. Geras perdavimas. Baudos aikštelėje jau polės iš bazijos. Na ir Armanavičius tiesiog prašė kamulio ir galėjo jį gauti. Būtų įdomus atakos tesinys, bet tai jau praeitis. Dabar reikia kelti kampinį ir antrajame kilnie matyt irgi toks susitarimas, aš taip įsivaizduoju, kad Aleksas Desauza kelia kampinius, matėme kampinį iš vieno kampo, dabar iš kito. Aišku, įmušus antrą įvartį jau Šiaulių situacija pasunkėtų. Baliutavičius gaudo kamuolį. Ir iškart priekį. Na ir ten dviejų greitų žaidėjų lenktynės. Eligijaus Jankausko greičio savybę žinome, bet ne ką menkesnis jos yra pas Klaudijų Upsą. Zabita. Nepataikė dabar gerai kamuolį Leketas, bet kova vyksta ir toliau. Vilius Armanavičius pasiekė vis tik tai kamuolį. Na, tai dar vienas toks atrodo menkutis epizodas, bet parodantis Viliaus kovingumą. Šiame epizode gal šis kovingumas daug naudos komandai ir netnešė, bet ši savybė yra labai svarbi ir reikalinga futbolė. Zabita. Paulius. Romanovskis dešinė, ten yra atsidengęs Miestas Pilypas. Gauna kamuolį tik dabar. Į baudos aikštelę. Geras perdavimas, smūgis ir įvartis. Įvartis, kurį mušo Olegas Šebetūnas. Na, atsiduria reikiamo vietoje. Šiauliai lygina rezultatą. Pažiūrėsim epizodo pakartumą. Kaip ten, na, neveltui riktėliau. Man atrodo, kad Mindaugas Šepas kita šios atakos metu. Ir Simonas Paulius smūgiavo į vartus. Na, o dėl jybo matome, kaip emocingai reaguoja į situaciją. Apmaudu prasileisti tokį įvartį. Aleksejus Šebetūnas muša įvartį, na, praktiškai iš metro ten, bet aišku, kad, na, grubi gynybos klaida šiame epizode įvyko ir Odeoibo turėjo priekaištų, aišku, turbūt ir komandos draugui, o per tą sumaištį nepamatėm dar ir keitimo. Augustinas Klimavičius paliko aikštę, kažkas vieto jo žengė į ją. Na ir Šiauliai muša pirmą įvartį į Hegelman vartus šiame sezone. Na ir dar kartą rodo, kaip sakoma, nagus ir dantis. Čia Saičičius smūgis šalia vartų. Ignas Kružikas pasirodė aikštėje. 21 numeris. Pakeitė jisai Augustiną Klimavičių. Čia slystelį Sudauskas, bet viskas baigėsi gerai. Šiauliečiam. Šiauliečiam.
Nerštas Šiaulių įvartis. Gal šiek tiek netikėtas, bet turbūt reikia pripažinti, kad antrame kelinėje žaidimas dažniau vykdo Hegelmano aikštės pusėje. Na ir kai atakuoji, na, yra tokia sena, gal, nežinau, trenerių patarlė, kad na, vis tiek vieną kitą progelę susikurs. Na ir taip ir įvyko. Ir turbūt aš girdžiu vis tik tai Mindaugo Čepo balsą nuo sirgalių, sirgalių tribūnos. Sakiau, kad treneris negali vadovauti komandai nuo žaidėjų, bet tarsi komentuoja rungtynes visas ir tik tai aišku Šiaulių veiksmus ir girdisi iš mikrofono. Na ir neveltui ir buvo ten, kalbant apie tą ataką, kur baigėsi įvarčių, ten Ernestas Pilypas buvo atsidengęs seniai. Ir jau girdėjosi čia paprašymas duoti kamuolį. Na, turi treneriai tokią nuojautą ir matome, kuo baigėsi. Iš tikrųjų, geras Ernesto Pilypo perdavimas, Simonas Paulius smūgiavo ten. Smūgis nebuvo pastipriausias, bet smūgiai galva yra labai klastingi vartininkams. Ir tame epizode tai įrodymas, dabar šešplaukai smūgiuoja ir Rodrigo Josveki gerbsi savo komandą nuo dar vieno nemalonaus epizodo. Kamuolys lėkė į vartų plotą ir šis Šiaulių toksai, nežinau kaip pavadinti, gal pliūpsnis energijos man kažkuo primena rungtynes prieš Panevėžį. Priminsiu, Šiauliai tris kartus įveikė vienus iš pretendentų į medalius. Nors Panevėžys yra aukščiau turnyrinė lentelė ir turbūt bus aukščiau, tačiau Šiauliai kažkaip sugebėjo prisitaikyti prie Panevėžio žaidimo. Dabar jau Hegelmanam dega padai. Gavi Thompsonas, geras perdavimas Sousa ir 2-1. Puikia ataka. Tarsi išgirdę mano žodžius, kad dega padai. Hegelmanas šiek tiek juos ir pagėsina. Labai graži ataka. Gavi Thompsonas, viskas atlikta laiku. Sousa, dar Aleksas de Sousa dar iš pradžių nepuolė džiaugtis. Įvarčių išvilktelio į teisėjo asistentą, bet čia nuošalės nebuvo. Na, čia viskas šitoje atakoje buvo atlikta taip, kaip turi būti. 2-1. Na, aišku, dabar jau linksmesnis nuotaikos tarp Hegelman sirgalių, bet Šiauliai, na, tikrai dar nekels baltos vėliavos, nors vėl. Jie yra per žingsnį toliau nuo teigiamo rezultato. Saičičius, jungiasi Klaudijus Upstas prieš jį Leketas. Protinga sprendimą priima Upstas. Netliko dabar tokio perdavimo į baudos aikštelę. Tiesiog pasirinko tikslesnį variantą. Skubėti irgi dabar jau nėra kur. Kitai būčiau sakęs prieš minutę ar dvi. Thompsonas. Na, tam antro įvarčio epizode būtent Thompson gavi. Buvo tas žaidėjas, kuris užkūrė tą ataką. O dabar dar ir smūgis į vartus besibaigęs kampiniu. Na, matote ir futbolo ekspertų vietas. Aleksas Sousa. Įvartis antrasis labai svarbus ir antrame kelnyje gana gerai atlieka kampinius. Dar kartą De Sousas prieš Romanovskį. Na, iš vietos yra sunku greičiu
laimėti prieš gynėjus. Sveiki. Ojojoj. Na, viskas gerai, kas gerai baigėsi. Na, ten žiūrom už tvoros gal ir pasirodė juokingas epizodas, man tai nelabai. Saičičius. Vėl Klaudijų Upsui. Prie jo šešplaukis. Klaudijus Upstas prasiveržia pro kraštinę liniją. Perdavimas. Smūgis. Neliečia kamuolio Upstas, nes palies bus nuošlį. Ir gan teisingas sprendimas. Dabar šiauliečiai turės kamuolį, taip, įvesti į aikštę, bet užžirbis. Tai yra rankom. Rankom taip toli, kaip ko nenumesi. O čia dar ir proga paspausti ir galbūt susiklošius palankiom aplinkybėm ir perimti kamuolį. Ta ir padaro. Hegelman tiesa po Viliaus Armalo smūgio kamuolys aikštę palieka. Keitimas turbūt dabar aš taip įsivaizduoju. Simonas Paulius. Taip, vietoj Simono Pauliaus Emilis Gasiūnas. 30-asis numeris, 72-a minutė. Vilius Armalas laimė dvikovą, bet po to jau ten turi kito aikštės pusėje kiekybiniam persvarą Šiaulių gynėjai. Dar viena Hegelmano ataka. Thompson Gavi. Nuo vartų. Kamuolį įves į žaidimą Gustas Baliutavičius. Šebetūnas. Šešplaukis. Silpnokas perdėmas ir tuo pasinaudoja Romanovskis, o po to geltona kortelė. Už grubų žaidimą prieš Luką Čerkauską. Na, čia klausimų dėl kortelės nėra. Per daug akivaizdi pražanga. O dabar matyt dar ir replikom apsikeičia su Vilium Armanavičium turbūt. Čia. Na taip, visiškai pelnyta pražanga. Na, tokius epizodus. Aišku, labai didelio grubumo nebuvo, bet nebuvo visiškai žaidimo į kamuolį. Ten pralošė dvikova. Turim šiek tiek techninių trikdžių, bet pabandysim juos įveikti. Šiauliečiai pradeda ataką nuo savo vartų. Daug emocijų. Jau vis tik tai rezultatas, aišku, toks lydus. 2-1, kovos daug. Padaugėjo, aišku, antrame kilnie dažniausia ir nuovargio, ir truputį jau kai kur ir jėgų trūksta, bet emocijų nepadaugėjo. Be to, na, taip dažnai būna, kad rungtynių metu, taip, kaip aš vadinu, kaupiasi toks emociniai tampa, emocinis nuovargis būna, sakykime, ir susidūrimų jau pačių rungtynių metu. Jau atsiranda tam tikrų nesuvestų sąskaitų ir užtat tų ir kortelių daugiau antroje pusėje. Kitų varžybų, bet kurių turbūt, na, daugumos bent jau. Kita vertus,
na ir teisėjai iš pradžių dar žodžiu dažniausiai mėgina be kortelių suvaldyti situaciją, bet jau kuomet rungtynės persirita į antrą pusę, tai dažnai jau būna tie visi žodžiai išsakyti ir tada belieka veikti štai tokiais metodais perdamas, kurį galėjo atsiliepti Eligijus Jankauskas, tą bandė daryti, bet elementariai tiesiog nepasiekė kamulio. Rokas Lekėtas, 76 minutė. Krašyma. Desauza, kainėjame krašte. Gali žaisti vienas prieš vieną, o tuo labiau, kad teoriškai ir turėtų žaisti prieš Ernestą Pilypą. Prisiminkime, kad Ernestas yra gavęs geltoną kortelę, kad jam reikia irgi žaisti šiek tiek atsargiau. Dabar Šiaulių ataka, Šešplaukis per ilgai žiūrėjo į komandos draugus ir prarado kamulio kontrolę. O tuo netruko pasinaudoti Kauno rajono atstovai. 2-1, minimali kauniečių persvara, bet vis tik persvara. Ir turbūt nesupyktų Hegelman atstovai, kad rungtynės taip ir baigtųsi. Čia Klaudijus Upstas, baudos aikštelėje, tarp kelių žaidėjų. Bandė Thompsono paieškoti, bet kamuolį perėmė Gasiūnas. Emilis Gasiūnas į kairę. Neblogas atakos tesinys. Čia Romanovskis prieš Odėjo Ybą. Staptelio Romanovskis, Šibetūnas baudos aikštelį. Bandė ten paieškoti komandos draugo. Na, aišku, pačiam apsisuk. Na, teorinė galimybė yra, bet prie jo buvo du gynėjai. Galima žaisti. Nurodo teisėjas, ten pavojingo žaidimo nefiksavo. Thompsonas. Desauza. Galima žaisti. Nors Andrius Kerla ten nelabai patenkintas tikriausia Šiaulių gynėjų elgesiu. Nadėjo Ybo į dešinę. Saičičius. Svijakį. Na dabar Šiauliai spaudžia jau taip, galima sakyti, priverstinai. Iki rungtynių pabaigos ne tiek ir daug. Rezultatas ne jų komandos naudai. O tuo tarpu Vilniuje dedasi įdomus dalykai. Priminsiu, ten pusfinalis vyksta ir Kauno Žalgiris 92 minutę buvo pridėtas laikas, lygina rezultatą. Ten rezultatas tampa 1-1 ir gali būti, kad nors tos rungtynės tikriausiai ir tai bus, nors jos prasidėjo anksčiau, nei šios, bet baigsis vėliau. Vytas Gašpuitis čia ant dangos. Na ir labai apmaudus Vilniaus Žalgirio įvartis nuo savo žaidėjo kamuolys įkrito į vartų tinklą. Na, bet taurės reikalus paliekam. Gašpuitės lydimas mediko žengia už aikštės. Na, bet netrodo, kad ten kažkas rimta būtų. Greičiausia, neužilgo Vytas užims savo poziciją aikštėje. Aišku, dabar kol kas laikinai šiauliečiai žaidžia mažumoje. Armanavičius. Čirkauskas.
Armanavičiui, nu, vėl neblogas perdamas ir neblogas sumanimas toks. Dažnai iš toks pozicijos, beje, pirmam kelny labai panašią ataką organizavo Šiaulė ir ten Luko Čerkausko vietoje buvo Deividas Šešplaukis ir rado Danielį Romanovskį baudos aikštelį ir buvo gan pavojinga. Šį kartą ne taip pavojinga, bet Hegenai perima ataką Saičičius ir Košetas ir Gustas Baliutavičius. Kietas. Šiauliečiai bando organizuoti ataką, bet ją užgesina. O dėl įbo. De Sauza. Kairiame krašte. Prieš šį keli varžoja, bet De Sauza gali ir moka žaisti vienas prieš vieną. Ta jau įrodė ne kartą ir ne du. Ir šios dienos rungtynėse taip pat. Kvietimas Hegelman ekipoje. Lazarius Saičičius palieka aikštę, vietojo Lilas Nehemija. Keitimas, kuris orientuotas labiau turbūt į gynybinių linijų tvirtinimą. Gynybinės linijos. Tai ir suprantama. Rezultatas 2-1. Slidokas. Rašimą. Kamuolys palieka aikštę. Na ir Vilniui pagrindinis rungtynių laikas baigėsi, rezultatu 1-1, beje, po to Kauno Žalgirio įmušto įvarčio dar Vilniaus Žalgiris turėjo pavojingą progą, bet Deividas Mikelionis apsaugojo savo vartus, na ir ten bus žaidžiamas pratęsimas. Lygiaus Jankausko buvo siūstas kamuolys. Dėl įbo. Šį kartą gal ne visai. Taip. Tiksliai, bet svarbiausia, kad kamuolys pas kauniečius. Kairiuoju kraštu. Hegelmano ataka. Na, ten atrodė, kad kaip pro sviestą prasiveržė Vilius Armanavičius, bet galų gale tikslaus perdavimo atlikti nepavyko. Thompsonas pro šalį. Aštuoniasdešimt penkta rungtynių minutė. 2-1. Vilnius Armanavičius pirmame kelnėje, 1-0, Aleksejus Šebetūnas antrame kelnėje išlygino, bet neužilgo Aleksas De Sauza. Muša įvartį, kuris kol kas leidžia pirmauti Kauno rajono ekipai. Čia jau prasižengia Ignas Kružikas. Toks teisėjo sprendimas. Rimvydas Sadauskas prie kamulio. Leketas. Gasiūnas. Prieš jis De Sauza. Dešinė. Tokia tiesiama. Eligijus Jankauskas.
pabandė pakovoti su Hegelman gynėjais, bet tos kovos laimėti nepavyko. Aleksas Desauza priečia Rivindą Sadauską kamulį išmušti už aikštės ribų. Kampinis. A, kampinių persvara šiuose rungtynėse yra gan žymi. Hegelman naudai. Įdomu pažymėti, kad pirmajame kelnėje kampinius keldavo Lazaris Caičičius. Dabar, aišku, jo nėra, bet jau ir tada, kai jis buvo aikštė, antrajame kelnėje tas pareigas iš jo perėmė Aleksas Desauza. Kampiniais 10-2. Tokia yra aikštės šeimininkų persvara. Desauza neblogai. Čia nuo, ne, kampinio nėra, nors man pasirodė, kad gal nuo besiginančios komandos žaidėjų kamuolys paliko aikštę, bet teisės buvo arčiau ir jos sprendimas tokiais atvejais nekvestionuojamas. 87 minutė, aišku, bus ir pridėta. Kažkiek, prognozuoju, nelabai daug, bet 2-3 minutės turbūt bus. Sužaista 2-3 minutės ilgiau, kadangi, oi, vos nesuklydo šiauliečiai perdavinėdami kamulį vienas kitam gynyboje, kadangi tiesiog keitimų buvo. Antrame kelnie šiaip laiko stabdymo nesusijęs su keitimais nebuvo daug. Nu, čia kamulį Ligius Jankauskas, na, tiesiog išvedė už aikštės ribų. Siūnas, Šebetūnas. O dėl įbo. Čia Gustas Zabita taip bandė efektingai. Nepavyko. Ir Klaudijus Upstas. Na, Klaudijus Upstas gal netoks ryškus kaip pirmame kelnie, bet vis tiek aktyvus. Atlieka daug didelės apimties darbą. Na, o Samuelis Odeoibo vienas iš tokių patikimesnių ir ryškesnių žaidėjų Hegelman gynybos gretose, kalbant ne tik apie šį sezoną, bet apie šias rungtynes, bet apskritai apie šį sezoną. Niekur neskubės dabar Rodrigo Josveki. Skubėti nėra kur. 89 minutė, kelios minutės skiria Kauno rajono Hegelmaną nuo dar vienos pergalės Optibeta lygoje. Ir ta pergalė sutvirtintų Hegelman situaciją, padėtį. Aišku, tikrai kauniečių laukia nelengvas čempionato finišas. Ir kadangi daug komandų ir pretenduoja į tas prizinės vietas, į tas Europos vietas vadinamasias, tai daug ir tų rungtynių tokių bus, na, kur vadinam dažnai 6 taškų rungtynį. Čia Aleksas Desauza ten krito prie šonės linijos, ko gero traukė kojas, na, čia gali būti, Aleksas Desauza šiandien tikrai buvo aktyvus aikštėje, daug judėjo, daug dirbo ir buvo produktyvus, neveltui ir antrasis įvartis į Šiaulių vartus buvo įmuštas, abe Aleksas Desauza aikštė palieka, o vietoj jo matome aikštėje naujoką Hegelman gretose, Leonas Leifas Fernandesas Estevezas. Nors pavardė
Vokietija, kaip sakoma, nekvėpia, gal tik vardas, Leifas yra toks germaniškas, bet tai žaidėjas iš Vokietijos. Ir apie tai, kad jis papildė, Hegelman gretas buvo pranešta visai neseniai. Na ir štai toks debiutas. Nedaug laiko, tačiau rungtynių momentas yra svarbus. Na ir aišku, Andrius Skerla turbūt nenorėjo rizikuoti kažkokio laukti, ar pasveiks, ar nu, galės Aleksas De Souza tęsti rungtynes, tiesiog kuo trumpesnį laiką žaist mažumoje ir pasinaudojęs progą, iškart buvo matyt pasiruošęs žaidėjas, gal ir buvo planuotas jau keitimas ir vėl aikštėje 11 prieš 11. Abiejose komandose. Na jau per pridėtas laikas, na ir čia standartinė situacija. Gal ne visai reikalinga pražanga tokioje situacijoje, na, bet Odejibo ir Šebetūnas šiandien pakankamai ilgai žaidžia vienas prieš kitą, daug dvikovų, bet turiu pastebėti, kad tokios dvikovos džentelmeniškos. Nėra nereikalingo grubumo, štai ir dabar stumtelėjo, padavė ranką vienas kitam, viskas tvarkoja, na, tokie epizodai iš tikrųjų, na, malon. Ir smagu žiūrėti, kai žaidžiamas kovingas, galbūt kartais kietas, bet ne grubus futbolas. O dabar pridėtas laikas ir Šiauliai standartinę situaciją atlieka. Smūgis Ignas Kružikas atsistojo labai vietoj. Reik pasakyti, kad ten galėjo baigtis visaip. Tas epizodas. Armanavičius, Zabita. Romanovskis. Į dešinę, vėl kitą pusę, vėl Mindaugas Šepas. Ir čia krenta Danielis Romanovskis, daug triukšmo, daug emocijų. Šalia buvo Slilas Nehemija. Na, žiūrėm epizodo pakartojimą. Čia Eligijos Jankauskas. Na ir... Čia, nors Lilas Nehemija rankas jau, kai atsigulęs ant žemės, buvo pakėlęs, bet na, turbūt buvo prilaikymas. Žaidėjau vis tik tai. Na, vėl sakau, čia epizodas, kurį mes galim vertinti. O girdžiu jau Mindaugo Čepo replikas, aišku, jo nekalbinsim po šios dienos rungtynių. Žiūrovų mes nekalbinam po rungtynių, kalbinam trenerius, bet na, jo nuomonė jau pakankamai aiškiai buvo ir ryškiai išsakyta. O čia dar Klaudijus Upsas. Na, išlaiko kamuolį, nedaug trūko, kad būtų uždirbęs kampinį. Na ir tos sekundės turbūt na, bus itin svarbios ir reikalingos. Na, Šiauliai dar bando, daug dvikovų, dar nemirė viltis. Gasiūnas, na dabar jau atrodo, kad viskas. Kružikas. Daug kovos ir šiaip rungtynės įdomios. Na, aišku, greičiausia, kai jau Hegelmanai to žvirblio rankose nepaleis. Ir laimė. Kauno rajono Hegelmanai laimė. Šias rungtynės rezultatas 2-1, kova atkakli, permaininga, apylygė, o Thompsonas gavė dar turbūt dar čia turi klausimų Cililui Nehemijai dėl to epizodo. Aišku, viskas gerai, kas gerai baigėsi. Čia taip galima pasakyti apie šias kauniečių reakcijas, bet šiauliečiai dar kartą pademonstravo, kad neveltui ši komanda užsitarnavo gerą vardą dėl savo kovingumo, dėl savo sugebėjimo reaguoti į situaciją. Nebuvo pačios geriausios gal Šiaulių rungtynės, tačiau po nesėkmės sugebėjo atsitiesti,
dar po vienos nesėkmės irgi sugebėjo sukurti nemažai pavojaus prie Higelmanų vartų. Na, bet šiandien kauniečiai buvo nors truputį, gal truputį, bet šiek tiek geresni. Tai byloja ir statistiniai rodikliai. Sveikinama Kauno Rajono Higelmaną su pergale. Giriam Šiaulių komandą, žiūrėsime, ką pasakys komandų treneriai, o su jumis aš atsisveikinu. Rungtynes jums komentavo Naglis Miknevičius. Iki kitų susitikimų. Lažybos, lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kas nutinka jūsų automobilyje, lieka jūsų automobilyje. Mėgaukite savo automobiliu su Baltija kasko draudimu. Baltija draudimas pritaikytas jūsų gyvenimo būdui. Arčiau tavęs. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė – taip lengviau. Mes žaidžiam pasitilgamas vaizduoti. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame pasakodamas istorijas. Futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt.